Net nebejoju, kad šios lenktynės bus išties neįlinės. Tik pažiūrėkit, kokios puikios formos yra numeris 6 ir numeris 10. Ir kaipgi pasiseks mūsų favoritams. Startas! Sveiki visi, naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis mūsų bėgimas. Puikus startas! Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 1. Pirmas bėga numeris 12. Šalia pirmo numerio bėga numeris 6. Jūs tik tai pasižiūrėkite, negaliu patikėti savo akimis. Ką mes matome? Į priekį veržiasi numeris 6. Kokia puiki kova. Pusė trasos 500 metrų. Pirmasis bėga 6. Taip ir toliau, taip ir toliau. Nagi, pirmin. Ką mes matome? Į priekį veržiasi numeris 12. Šaunuoliai, pirmin. Numeris 1 lenkia numerį 6. 300 metrų iki finišo. Nedrįstu daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 1. Taigi pirmą vietą laimi numeris 1. Antra vieta atitenka numeriu 11. Trečią vietą laimi numeris 12. Kad mane kur negaliu patikėti tuo, kas ką tik įvyko. Tokios lenktynių baigties nebūtų atspėjęs niekas. O gal vis dėl to atsirado laimėtojas? Laiminguoju gali tapti ir tu, statyk kitose lenktynėse ir būtent laimėk.